Sveiki, mėlyje, jūsų dėmesio į trečiadienio, lapkričio 14 dienos naujienos. Ir dabar trumpai apie tai, kokius reportažus mes jums parengėme šį kartą. Šiandien minima pasaulinė diabeto diena. Tai lyga, kuri tampa gyvenimo būdu. Didėja naujų, žaismingai teletabiais vadinamų buitinių atliekų rūšiavimo konteinerių skaičius. Pilnutėlė kultūros centro salė mūsų krašto moksleiviai aktyviai domisi profesijos pasirinkimo subtilybėmis. Mūsų krašto krepšinio komanda Rasai didina laimėtų varžybų skaičių. Šiandien visame pasaulyje minima cukrinio diabeto diena. Tai lyga, kuria susirgusi tenka keisti ir gyvenimo būdą. Rasenių pagrindinėje mokykloje šiandieną buvo rengiama akcija šią dieną paminėti. Medicinos punkto rinkos mokytojai, mokyklos darbuotojai, norintys pasitikrinti cukraus kiekį kraujyje ir paklausti diabeto mokytojos jos dominančių dalykų susijusių su šia liga. Daugumai mokytojų tyriamas kraujas ir cukraus kiekis nustatomas kraujyje. Kiek žinau, jau apsilankė bendruomenės slaugytojos kabinete apie 20 žmonių. Iš tikrųjų labai džiaugiame šitą akciją, kad suteikiama tokia galimybė tiesiog darbo vietoje pasitikrinti savo sveikatą, išsitirti cukraus kiekį kraujyje. Ir šita akcija pas mus mokykloje vyksta pirmą kartą ir labai džiaugiamės, kad būtent mokykloje vykdoma šitą akciją. Jūs nuomonė, ar tokios akcijos yra gerai, ar vertėtų jas kiekvienais metais paminėti visose mokyklose galbūt? Mano manimu, iš tikrųjų yra labai gerai, nes na, taip jau yra, kad tada, kada reikia kažkur tai eiti, gal žmogus ir suvokia, kad reikia tirti savo sveikatą, domėtis rodikliai sveikatos, bet na, ne visada surandame laiko, galimybių, o tuomet, kada medikai atvyksta vietoje, čia ir dabar, tiesiog kiekvienas suranda minutę laiko ir pasitikrina sveikatą. Manau, kad gerai. Anot diabeto mokytojos, žmonės visų pirma patys turėtų labiau savimi rūpintis, atidžiau rinktis maistą, daugiau sportuoti. Kai to nėra daroma, susirgti diabetu nėra sunku, ypatingai jei šeimoje jau yra sergančių. Kaip žinia, diabetas yra lėtinė liga, yra nepagydoma liga. Su šia liga reikia gyventi visą gyvenimą. Yra du diabeto tipai. Yra pirmo tipo diabetas, antro tipo diabetas ir yra gestacinis diabetas, tai yra nėščiosiams, kurioms yra nustatomas tik nėštumo metu. Jeigu kalbant apie pirmo tipo diabetą, tai nėra jokios prevencijos. Tai reiškia, kad šitam diabetui profilaktikos nėra. Tai yra susirga vaikai ir jaunesnio amžiaus žmonės. Antrojo tipo diabetas, tai jau priklauso nuo mūsų pačių. Tai yra nuo gyvenimo būdo, nuo mūsų judėjimo, nuo maisto, kurį mes vartojame, viršsvorio. Ir aišku, labai didelį įtaką turi tiek pirmam, tiek antram tipui genetika. Jeigu yra šeimoje sergančių, tai reikia būti budriems. Kas liečia vaikų diabetą? Tai yra turbūt opiausia problema. Antrojo tipo diabetas, kaip minėjau, yra daugiau nutukusiems žmonėms. Ir kartais užtenka susitvarkyti viršsvorį ir diabetas tikrai žymiai pagerėja. Kartais net ir galima atsisakyti vaistų. Bet čia, aišku, tai jau turi būti gydytojų priežiūra. Vaikų diabetas. Kas mumis medikus labai neramina? Tai, kad kuo dažniau atsiranda vaikų sergančių antrojo tipo diabetu. Tai reiškia, kad yra daugiau nutukusių vaikų. Čia veda prie to, kad mes savo vaikus nuo pat mažumės nemokam sveikos gyvensenos. Kad vaikai mūsų valgo traškučius, kad mūsų visi McDonald'ai užpildyti taip pat vaikais, žiūrėkit, kas darosi savaitgaliais, tėvai vežasi, kad visos Coca-Cola'os, Pepsi-Cola'os, visi spraitai taip pat yra vos ne pirmo būtinumo maistas, ką naudoja mūsų vaikai. Tai va, kur yra esmė? Ir čia turbūt pirmiausia turi susimastyti tėvai. Todėl, kad mes vaiką nuo pat mažumės turime mokyti, kaip reikia protingai, taisyklingai valgyti. Iš ko vaikas mokosi? Iš tėvų. Kaip mes vaiką maitinam, taip vaikas užaugęs ir valgo. Todėl ne ant vaikų reikia pykti, kad jie su traškučiais vaikšto, o ant tėvų, kad jie nesugeba savo vaikams išaiškinti, kas atskirtų sveiką maistą nuo nesveiko maisto. Nes kuo toliau, tuo nutukusių vaikų.
kalbant su mokyklom, su direktoriais, labai tas matosi. Daug vaikų neina į kūno kultūros susiemimus dėl įvairiausių priežasčių. Va čia yra labai blogai. Mes mažai judame. Aišku, aš galiu pasidžiaugti, kad jau mūsų tokiam rajone tikrai yra ką veikti. Yra įvairūs ir suaugusiems užsiėmimai, jogos, yra sveiko judesio mokykla, yra aerobikos. Labai smagu, kad mūsų naujam parke vakarais matau daug vaikštančių su šiaurietiškom tom lasdom. Tikrai labai yra smagu, galima pasidžiaugti. Bet aš noriu tik tai vieną dalyką pasakyti, kad šita liga skirtingai nuo kitų ligų priklauso nuo pačio žmogaus. 90% ligos eigos priklauso nuo pačio žmogaus. Gydytojas, slaugytoja gali būti tik patarėjai. Nes kaip tu su ta liga gyvensi, priklauso nuo tavęs. Tu pats turi žinoti, kokie produktai kelia cukraus kiekį kraujyje, ką tu gali valgyti. Tu pats turi žinoti, kiek tau reikia susileisti vaistų, padengti angliavandenius. Tu turi žinoti, ką turi šitas produktas, kiek angliavandenių, kiek riebalų, kiek baltymų. Ant svarstyklių viską turi sudėti. Tu turi judėti, tu turi domėtis. Priemonių yra labai daug. Vat, ir diabeto laikraštis eina. Ir įvairio literatūros labai daug yra išleista. Ir internetas pilnas. Vyksta įvairios konferencijos. Iš tikrųjų, jeigu žmogus domisi, jam tas įdomu, jis informacijos tikrai ras. Mūsų krašte yra įkurta draugija, vienijanti sergančius diabetu. Gegužės mėnesį klubas atšventė savo 20-metį. Dabar šiandien tikrai pirmiausiai tai norėčiau pasveikinti visus savo rajono ir Lietuvos kitų draugijų narius sergančius diabetu ir labai džiaugiuosi, kad va tokia proga, kad jūs suteikėt man progos, kad aš galėčiau pakalbėti kelias minutės. Taip, kad šiandien visos pasaulio tautos švenčia tarptautinę pasaulio diabeto dieną. Mūsų diabeto klubas įsikūręs prieš 20 metų, šiemet mes jau atšventėm gegužės mėnesį 20-metį klubo, o klubui aš jau vadovauju 18 metų, o prieš tai 2 metus kita pirmininkė vadovavo. Nu, o mūsų klubas veikla, kaip ir visi respublikoje, taip ir mūsų klubas, ir su šiokiais tokiais ir negalavimais, ir visą atsidūrį į finansinius tuos reikalus, bet klubas gyvuojantis yra. Mes ir renkamės į klubo susirinkimus kiekvieno mėnesio paskutinį antradienį, pastoviai, ne taip su pertraukom, bet vasarą 2 mėnesius, birželį ir liepas, nebesirenkam. O taip visus metus ir dabar ruošėme švęsti diabeto dieną taip pat klubas, bet mes švęsim truputį pavėluotai, tai bus 27 lapkričio. Rinksimės taip pat neįgaliųjų dienos užimtumo centre. Ir aš kviečiu visus, kurie gal nebuvo susirinkime, kviečiu, kad jie taip pat atvyktų švęsti tą savo dieną. Lauksime svečių iš Vilniaus atvažiuojant, yra pakviesta. Sakykite, o kiek dabar draugijoje yra maždaug narių? Koks skaičius? Klube narių yra sumažėję, kadangi buvo jų apie 88 iki 90. Kadangi yra jau dauguma ir palei amžių pasenusių tų klubo narių ir yra jaunų dirbančių, tai mūsų dabar klubas jungia 50-30 narių, mes atsisakėm. Kadangi jie nelankė susirinkimus, nemokėjo nario mokesčio, vieni dėl nenorėjimo, gal kiti dėl negalėjimo, bet vienu žodžiu, mes klubo narių sąrašą esam sumažinę. Raseinių rajone jau ne tik mieste, bet ir kaimiškose seniūnijose pradėti statyti nauji buitinių atliekų rūšiavimui skirti konteineriai. Tad argumentas, kam rūšiuoti, jei visos buitinės atliekos išvežamos viena mašina, jau nebebus teisingas. Raseinių rajone yra 110 buitinėms atliekoms rūšiuoti įrengtų aikštelių. Nauji teletabiais vadinami konteineriai sustatyti 29 miesto punktuose. Labai malonu, kad jūs pastebėjote tokį dalyką, kad dalina jau keičiasi ši nusistovėjusi tvarka. Aš labai dar kartą noriu tarti ačiū jums, kad jūs pastebėjot ir kreipėt į tai dėmesį ir informuojat gyventojus, kas vyksta, kokie pakitimai.
Noriu pasakyti tai, kad per 4 metus, kai įvykdoma atliekų tvarkymo sistema, dabartinė rajono vadovybė atkreipė tai dėmesį, kad buvę konteineriai Raseinių mieste yra aplink labai kelia netinkamą vaizdą prie jūsų kraunamos atliekos, ten yra labai labai, kaip sakant, netvarkingai ir nerušiuojamos. Tad išskyrė mūsų įmonė 140 tūkstančių reiškia, pinigų tai sistemai pagerinti. Ir mes paskelbę konkursą nupirkome Raseinių miestui 29 komplektus šitokių tokių konteinerių ir dar 10 įstatome apie Raseinių miestą. Tai bus Kalnojų, ten Grūzišiais gyvendytis ir kitos panašiai. Labai malonu, kad savaldybė tai pasirūpino tokiu dalyku, nes jie yra labai ir, kaip sakant, išvaizdus ir talpa jų yra ryški didesnė, ryški plasmas į popierį po 2,5 kubinimetrų talpos, tiek kiek mažiau, 1,8 kubinimetrų. Ir tikiuosi, kad gyventojai į juos dės tikrai jau atliekas pagal rūšis nustatytą tvarką. Ir manau, kad mes nebesulauksime to gyventojų pasakymų, kad vežame atliekas su viena mašina, ten mes rūšiuojam, o mes išvežam netvarkingai ir taip toliau. Dabar tikrai mūsų mašina kiekvieną rūšį išves atskirai ir bus tikiuosi teigiamas rezultatas. Ir galiu dar informuoti tokį dalyką, kad nors ir pavėluotai rajonų savivaldybė pradėjo dėkti tokią sistemą, bet žingsnis žengtas pirmin ir jisai nebus sustojęs. Kaip daugelis žino, nuo šių metų sausio 1 dienos įsigaliojo pakuočių tvarkymo taisyklių pakeitimai. Reiškia, mūsų rajonų savivaldybė sudarys sutartį su atitinkamu atstovais, atitinkamis atstovais, kurie atstovauja pakuočių tvarkymo, reiškia, gamintojų importuotojų sistemai ir bus iš esmės pertvarkomas pakuočių tvarkymo, reiškia, tvarkos surinkimas. O kas yra pakuoti, aš manau, kiekvienas gyventojas tai puikiai žinot, nes pakuoti tai yra ir cigarečių pakelių, reiškia, atlieka, ir saldainių popierėlis, ir visa tara. Čia, aš manau, bus labai labai daug informacijos pasakoma to dalyko dar iš po naujųjų metų, tačiau norisi tai pastebėti, kad visiems atliekų turėtojams, tai reiškia, kas turi, sakysim, privačių valdų žmonės, turi po konteinerį komunaliniams atliekoms šiuo metu, dar bus papildomai skiriami 2 konteineriai, tai stiklui ir plasmasiai. Pasak įmonės direktoriaus, kol kas mūsų krašto žmonėms dar trūksta informacijos ir noro sąžiningai rušiuoti savo buitinės atliekas. Tačiau tikimasi, kad naujoji tvarka pakankamai motyvuos tai daryti sąžiningai ir drausmingai. Gi į naujojo tipo konteinerį nelabai kiši automobilio padangų. Didžiausia klaida gyventojų visų yra taikoma, kad nežino, kur dar kaip ką rušiuoti. Paprasčiausias pavyzdys, žmonės dažniausiai Respublikos tyrimais yra tokie skaičiai pasakyti, kad apie 5-7% tik teisingai rušiuoja. Visi kiti norėtų tai daryti, bet nelabai žino, kaip tai reiktų daryti. Reiškia. Didžiausia klaida yra dažniausiai taikoma, vadinamasi su tetrapakais tais vadinamasi. Šitie, kad jie, kas jie tokie yra, tai mes turbūt esame aiškinę ir jau žino gyventojai, tai visa šita pakuotė, kur sakysim, nuo sulčių tenais nuo pieno ir panašiai, kuri pagaminta ir yra iš kartono ten su priedais, jinai turi būti dedama į šitą geltoną vat konteinerį, į geltoną. O žmonės dažniausiai galvoja, kad čia reiškia yra popierius ir jį deda į popieriaus ten jau tą konteinerį. Tai yra didžioji klaida, dažniausiai pasitaikyti. O šiaip tai, ankstyvesnių laikotarpių, kai būti netinkantis, sakykim, konteineriai, juose mes rasdavom tik apie 20-30% atitinkamų perdirimų atliekų. Visos kitos buvo mišrios komunalinis atliekos. Ir todėl mes tikimės, kad šita problema bus išspręsta bent jau iš dalies momentu. Šią savaitę į rajono kultūros centrą sugužėjo mūsų krašto mokiniai, siekdami teisingai nuspręsti, kuriuo keliu pasukti baigus mokyklą. Rajono kultūros centro didžioji salė buvo pilnutėlė. Rajono mokiniai vos tilpo kur atsisėsti. Visi susirinko vienu tikslu – išklausyti ir nuspręsti, kokią specialybę kiekvienam individualiai būtų geriausia pasirinkti baigus mokyklą. Nepirk specialybės maiše. Toks šūkis didelėmis raidėmis švietė projektoriaus ekrane. Būtent tuo tikslu jau 3 metus iš eilės į Raseinius atvyksta šio projekto rengėjai ir vykdytojai. Šiuo metu čia iš tikrųjų vyksta specialybių mugė. Tai yra projektas, kuris vyksta jau 3 metus. Keliaujam po visą Lietuvą, šiais metais aplankom 14 miestų iš viso ir Raseiniai yra pirmoji mūsų stotelė. Ir kiekvieną dieną keliamės visi kitą miestą ir iš tikrųjų šito projekto esmė yra tiesiog
papasakoti jaunimui 10-12 klasų moksleiviam apie tam tikras specialybės, kad jie pagalvotų, kaip iš tikrųjų renkasi ir pagal kokius kriterijus realiai reikėtų rinktis, kad tiesiog man nežiūrėti tai, kad vat išlaikiau egzaminą geriausių balų, vadinasi, ten ir stoju. Tiesiog, kad jie turėtų galimybę pabendrauti su skirtingų specialybės atstovais, tiek studentais, tiek praktikais, ir pagal tai nuspręsti, kuri ta specialybė tinka ir patinka. Pasakykite, moksleivė, ar daug susirenka? Noriai eina? Iš tikrųjų, eina tikrai noriai, vat ir dabar matas šurmuliuoja renkasi. Šiaip priklauso nuo kiekvieno miesto, bet Raseiniuose visą laiką iš tikrųjų dažniausiai, bent jau ir pernai, būdavo pilna salė. Tikrai noriai registruojasi visi. Ir kitais metais taip pat tikimės jūsų čia sulaukti. Taip, kitais metais irgi bus, nes, vat sakau, šiais metais jau yra trečias mūsų gimtadienis, kitais metais lygiai taip pat atvažiuosim. Na ir pabaigai sporto naujienos. Raseinių Rasai ir toliau sėkmingai skina pergalės. Praėjusį penktadienį ir šeštadienį rungtynėlę krepšininkai nesunkiai įveikė varžovų komandas iš Šiaulių bei Kauno. Nu, ačiū, viskas klostėsi laimingai. Įveikėme ir vieną, ir kitą varžovą. Kiek lengviau buvo Šiauliuose, bet džiaugiuosi už savo vyrus, todėl, kad stengiasi, atliko savo darbą iki galo, nors ten buvo jauna komanda, kuriai dar trūksta patirties, trūksta pačio meistriškumo, bet mes nežiūrėjome į tai, kad ten reiškia kažką ten, nu, kažką tuos vaikus įveik didelių skirtumų, ar ką mes sprendėme savo problemas, aktyvinom gynybą ir didelį akcentą tam skiriame, tai džiaugiuos, kad vyrai suprato ir atliko savo darbą. O šeštadienio varžybas namuose prieš tau radijas iš Kauno komandą buvo kiek sunkesnės, bet varžovai tokie galingesni, bet irgi, kaip pasakyti, stebėm, kad mes einam teisingą linkme, kad komanda mūsų yra jauna, yra, kaip pasakyti, turi potencialo ir kad po truputį judam į priekį. Aš galiu tiek iš savo pusės pasakyti, kad va, čia va, 2 metai teko dirbti su aukštesnio meistriškumo komanda šitą Palangoje 2 metai. Ir ką noriu pasakyti, kad ten buvusios sąlygos ir čia buvusios ir čia esamos sąlygos yra truputį skirtumas truputį yra. Ten yra LKL, o lyg tai komanda turėtų bazę viską, bet šią dieną jie to neturėjo. Ir galiu tik tai pagirti komandos šeimininką Jordaną Kenstavičių, kuris čia yra šitą sudaręs krepšininkam idealią sąlygą, suprantat, nes mes turim salę, mes turim treniruoklių salę, mes turim atstatomas priemonės, mes turim viską, tik mums reikia jaunų žmonių, kurie nori sportuoti, kurie gali sportuoti ir kažką siekt, žaist krepšinį ir siekt kažką tai aukštumų krepšinį. Šią dieną mes turim tokios startinį gerą penketą. Jos lyderį Valdemarą Sevastijanovą, taip pat jaunus perspektyvus žaidėjus, tiek Edgarą Rupeiką, mūsiškį iš Ariogalos moksleivį, tiek iš Kelmės legionierio Karolį Guščiką, tiek iš Šilutės Aurimą Bulsį. Prie jų dar vieną tokį turintį patirtį žaidėją iš Kauno, Aurimas Karbauskas. Ir kas yra smagiausia man kaip treneriui, kad didžioji komandos dalis yra mūsų žaidėjai, mūsų sporto mokyklos buvusios auklėtiniai, su jais yra mano buvę auklėtiniai, su jais yra labai malonu dirbti ir aš džiaugiuosi tą galimybę, kad aš galiu su jais dirbti. Ir dar laukiam šitą ateitį, dar 3 žaidėjai yra traumuoti. Tai sūnus Robertinas, toliau Tautvidas Banys ir Jonas Mikelkevičius. Va, kai jie pasijungs prie komandos, tada matysime savo tikrąjį veidą, ko mums dar trūksta, ten kurių pozicijų, ar kaip, nu, ko dar reikėtų komandai, kad jinai dar būtų stipresnė, galingesnė. Nuoširdžiai raginame sirgalius atvykti palaikyti mūsiškių, kadangi jiems labai reikia visų mūsų palaikymo. Su šito nostalgija prisimenu tuos laikus prieš 2 metus, kaip kas dėjosi Raseiniuose, kas liečia šitas sirgalius.
išvykus man kažkaip dabar truputį toks gavosi, kaip pasakyti, tuščias tarpas, nes žiūrovų kažkaip renkasi mažiau. Ir mes tikrai dabar jau, kai buvo pirmos varžybos, antros varžybos, dabar jau tris varžybas žaidėm namuose, jau už tą trečiuose jau kažkas panašėja, jau žmonės grįžta. Va čia ir yra mūsų tas tikslas, kad visi sirgaliai nepatingėtų, ateitų, palaikytų mūsų komandą, gerai praleistų laiką, nes sąlygos tikrai puikios ir salė graži, šilta, šviesi ir žaidimas stengsimės, kad būtų geras, kad būtų geros emocijos, kad žmonės sueitų, pabendrautų, kad tas laikas praleistas kartu būtų tikrai džiugus. Mūsų varžybos dabar šeštadienį, šį šeštadienį 14 valandą mes žaidžiam su Neringos Kuršiais. Tad maloniai kviečiam. Aišku, gal yra kam nors nepatogumas, bet derinam tokius reikalus, kad sirgalius galėtume netgi pavežti. Jeigu mes žaisim 14 valandą, tai kažkur 13:30 sirgalių lauksim prie senosios vaistinės ir bus autobusiukas, kuris galės pavežti iki varžybų, parvežti iš varžybų, kad jiem būtų patogu, nežinot, vis tiek lygi Karpinės, gal ne visi turi transportą ir ją gali pasiekti. Tai va, tai darysim visus kelius, kad tik tai žmonės domėtųsi mūsų komandą, kad ir mums bus geriau, nežinokit, kuo bus daugiau sirgalių, to mūsų norai bus didesni. Dėkojame už dėmesį, naujausias žinias mes jums parengsime jau rytoj 18 valandą.